Treneriai, pakalbėkime apie LKL aktualijas. Tas atsinaujinęs Kauno Žalgirio trenerių štabas kartu su jumis, su Kaziu Maksvyčiu, jau žaidė 4 LKL rungtynes. Pirmasis trejas laimėjote, buvo ir lengvesnių, ir sunkesnių rungtynių, ir tose ketvirtose patirtas pralaimėjimas Panevėžio Lietkabeliui. Buvo daug podcastų kitų žiniasklaidos priemonių, kurie bandė gvildenti, kas ten galėjo nutikti Kauno Žalgiriui, su visa pagarba ir geras Lietkabelio žaidimas yra kaip viena iš priežasčių pralaimėjimo. Bet visgi, ar jūs su treneriu štabu jau buvote, aišku, kad buvote susėdę, gvildenote, kur matote tas pagrindinės tokio skaudaus pralaimėjimo priežastį? Na, vienareikšmiai skaudus pralaimėjimas, to labiau, kad kai atėjom ir tą keletą treniruočių padirbom ir žaidėm trejetą rungtynių, kurios tikrai nebuvo aukščiausios kokybės, bet kai vienose rungtynėse pamatėme, kad tikrai neblogai pasigynėm, daleiskim prieš Kėdainius, kitose rungtynėse, daleiskim prieš Šiaulius, geriau už polime matėm tokių gerų, sakykime, momentų, ne visos rungtynės, bet atskirų momentų, kuriuose jau matėm kažkokį tai progresą to, ko mes žaidėjų reikalaujame, tai rungtynės Panevėžyje labai skaudžiai sugražino į realybę ir apie visą kažkokį tai, kad ir nors ir dar nedidelį tą progresą, kurį mes matėme. Ir kas blogiausia, tai nebuvo tai vien apie krepšinį. Tai buvo, kad tam nusiteikime, tam kieto žaidimo pasiūlyme priešininkų mes stipriai nusileidome ir vietoj to, kad žengtume į priekį ir pasitiktumėm, priimtumėm tą iššūkį, Ir atstovėtume tai mes žengėm atgal ir tai nėra Žalgirio veidas, to negali būti ir čia turėjom be abejo, kad kitą dieną jau nors ir turėjo būti laisva diena suplanuota, bet be abejo, kad surinkom visą komandą jau kitą rytą ir žiūrėjome ne karpytą medžiagą, o tiesiog visas rungtynes. Tiesiog visas rungtynes ir visiškai. Visas rungtynes ir kur buvo aptariami ne tik taktiniai dalykai ar kažkur nedadarėm polime ar gynyboje, bet ir elgsenos ir vienas kitam priekaištų ir dar kažko, ko mūsų komandoje negali būti. Ir tai, aš galvoju, virš 2 valandų užtrukęs pokalbis kartais duoda daugiau ypatingai naujai atėjusiems treneriams negu kažkokia tai treniruoti, kur mes norim sustatyti gairias ne tik krepšinio pusėje, bet ir tarpusavį santykių ir santykių tarp trenerių ir žaidėjų ir daug ko. Tai yra procesas, kurį reikia atlikti ir dabar tos blogai sužaitas rungtynės davė labai geros medžiagos, dar labiau atkreipti dėmesį. Gerai, treneri, perinam prie kitos temos, kadangi laiko neturime neribotų išteklių. Eurolyga dabar, aišku, jau vystosi iki bilietų išdalinimo į finalo ketvirtą ir vienos serijos jau yra pasibaigusios, Realas jau pateko į finalo ketvirtą ir ten pateko, bet prieš apžvelgiant ketvirtfinalius, dar labai norėjau trumpai jūsų pasiklausti ir tokios nuomonės apie atskirus apdovanojimus. Eurolyga klausia trenerių, klausia komandos kapitonų ir renka geriausiai besiginantį žaidėją, geriausią jauną krepšininką, geriausią trenerį, atskiri penketai, geriausiai simboliniai penketai MVP ir pradėkim nuo geriausio sezono trenerio. Jeigu Gintarui Krapikui jums reikėtų šiandien geriausią sezono trenerį, kas būtų jūsų favoritas žvelgiant į visą reguliarųjį sezoną? Na vis tiek, aš norėčiau išrinkti Šarūną Jasikevičių, nes užtikrintai laimėtas reguliarus sezonas, buvo pora pralaimėjimų taip, bet to tikrai neišvengsi, yra tikrai kitų puikių komandų, čia tikėtis, kad komanda nepralaimės, išrinkčiau jį, bet čia kalbam apie reguliarų sezoną, taip. Nes vėlgi tai yra kas kitka. O toliau reiktų rinkimus daryti ir po viso
po finalinės ketveriukas arba net po atkrintamųjų ir finalinės ketveriukas, čia vėlgi kitas etapas yra, bet šiuo momentu rinkčiau tikrai Šarūną. Ir nežinau kaip jums, treneri, bet man tikriausiai įdomiausia serija Olympiakos ir Monako, kur atrodo visko dar gali nutikti. Pirmosios rungtynės Pirėjuje Olympiakos laimi 17 taškų skirtumą, atrodo ir tos visos kalbos pritildytos, kad čia gali labai būti daug intrigos. Antras mačas minus 24 taškai, Monako išvažiuoja į savo Monaką su serija 1-1 ir dabar viskas jau prasideda nuo dviejų rungtynių Monake. Ir dar nepamiršk ryti, kad kaip puikiai Olympiakos pradėjo rungtynės. Jie pirmą kelinuką atrodė, kad bus 2-0 konkrečiai. Taip. Atrodė, kad bus 2-0 ir viskas. Bet vėlgi, va čia vėl grįžtam atkrintamosiose ir žinau, kad daugeliui turbūt nepatinka. Dalinai man asmeniškai ne visada patinka. Na, bet toks žaidėjas kaip Mike James. Na, tai yra jo vandenis, jam reikia tos atmosferos, jam reikia tokios įtampos, tokios svarbumo, kad jis žibėtų. Nu, tą jis ir parodė. Nu, jis buvo nuostabus. Ir ant pečių ištraukė, Donatui nepavyko rungtynė, sakykim, bet Mike James'as, jisai, na, nepakartojimas buvo ir be abejo, kad pagrindė jo dėka Monako laimėjo išvykoje, išlygindami seriją, kur galvojau, kad tikrai po dviejų rungtynių Olympiakos Graikijoje bus 2-0. Nori pamatyti visą video? Prenumeruok Žalgiris Insider. Nieko nelauk, jau dabar tap Žalgiris Insider prenumeratoriumi. Įsijunk į Žalgirį.